Sveiki visi, šiandieną noriu parodyti jums, galbūt kažkam bus įdomu, kaip atrodo garsisto darbo diena. Šiuo metu važiuoju į VDU didžiąją salę, kur šiandien turėsiu renginį, Festo įmonės renginukas, kuriame turėsime choristus Air Voices iš Vokietijos, 35 žmonės, akompanuojant fortepijonui. Mano užduotis bus ir įgarsinti renginį. Ai, beje, dabar yra pusė 12. Iki renginio turim 7,5 valandos maždaug. Antrą valandą atvažiuoja šviesas. Ruošis, apšvietimą kabinsis. O aš turėsiu pasiruošti garsą. Tai dar važiuoju šiek tiek anksčiau. Kad savo ramiai, neskubant viską išsikrauti iš mašinos. Šiek tiek turiu aparatūros. Ir susijungti, susiruošti be jokio streso. Tai kol kas tiek ir susitiksim už kelių sekundžių. Nelabai čia taip legalu, bet bandysim privažiuot prie pat paradinio durų išsikraut. Nes labai paskui toli reikės nešti daiktus, tai gal niekas neužpyks. Jei mes čia paliksim mašiną 5 minutėm. Taip atrodo VDU salytė, 730 vietų, ten bus mano darbo vieta, prie to staliuko, per vidurį. Pirmas dalykas, ką reikia padaryti dažniausiai, tai reikia susikurti savo darbo vietą, tai turi ateiti pasirūpinti, atsinešti stalą, pasistatyti ten, kur jį nori, išsinešti nereikalingą aparatūrą. Susinešti reikalingą, ją visą susijungti ir tai kiekvieną kartą iš nuo. Tai va, tai užtrunka. Tai ką, kimbami darbės. Šiandieną naudosiu Midas M32R. Skaitmenė konsolė. Taip, šitas galas kaliausiu į front of house'ą. Aparatinė, operatorinė, kaip vadinsiu, taip nepagadinsiu. Gal aš teiks. Nu, pats tas. Čia paskui pasitvarkysim, kad nekliūtų už kojų visiems. Čia susijungimo darbai kaip ir baigti. Pultas, kompas, belaidis mikrofonas, Wi-Fi routeris, kad valdyt su planšetė. Pajungtas, dabar reikia įsijungti garso sistemą. Įsijungiam garso sistemą. Good. Ką, susileibelinam mikrofonus. Turėsim sopraną, tenorai, bosai ir paskutinis bus altai. Ok, Wi-Fi veikia. Gerai, kol kas čia, paskui žiūrėsim jau, kai ateis choristai. Gal pasisukiuosim. Fortepijonas. Valandukas liko iki soundcheck'o. Dar nespėjau pavalgyti pietų, tai bėgu.
greitai nieko čia gero nesugalvosiu labai. Jau čia varau į Hesburgerį, kažką pasimti išsinešimu ir tie. Tai va, tokia dirnelė bėgioja, jungia. Ir tos 4-5 valandas pasirašymo prabėga kaip valandą. Nu ką, čin. 20 minučių iki savo čeką. Bėgam atgal. Can you come in front of the stage and listen for the balance? Let me know what you think about the balance of the voices. Thank you. Sudėtinga dirbti su šitais mikrofonais, tokiais super jautriais. Viskas cip nori. I would like to try the Vivo Perlay with the playback. You don't do it? Dar tokio komplimento nesugirdėjau. Fainas mikrofonas, sako. Nu ką, 8 vakarą. Einam viso šito reikalo tvarkytis. O jo, irgi tai būna, kai nusiplauni mašiną pirmą dieną ir apšyka paukščiai. Ar čia tik man taip sekasi? Po 9. 11, baigiam šiandien darbo dieną. Visai pavargau. Nu va, o šiaip tik jos patiko. Buvo įdomu, informatyvu. Ką, važiuojam namo ir šeštadienį turėsim dar vieną renginuką, kuriame bus dar daugiau reikalų. Tai stay tuned, like, share, subscribe.